Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. OBD 11. Automobilio priežiūra tavo rankose. Sveikas, seniukai! Labas. Labas, seni. Kaip tu? Kur čia? Gerai, viskas čia, gerai čia. Žinai, čia judam, viskas po truputį juda. Gerai, bičiuliai, sekmadienis, elektros diena. Mes savo šioje reiškinyje turime labai vieną didelę spragą. Na. Mes spyriojomės ir pamiršom vieną labai svarbų modelį elektrifikacijos istorijoje. Tai vienas pirmųjų elektromobilių pasiekusių mūsų gatves, gal ir dobėtas visoks. Dabar jau nebe tokios gal dobėtos. Žinai, dėl ko Kaune gatvės nėra dobėtos, nes jas tiesiog uždarytos visos. Teisingai. Labai teisingas pastebėjimas. Gerai, bičiuliai, ir mes turime vieną spragą. Tai yra štai šis mažas Volkswagen Upas, kurio mes nesame apie ir tai kelia labai didelės, tai tokia nusistebėjimą visiems, va vaikšto, žiūrėk, nustebę. O kaip jie tokį pramazino tokį modelį. Taigi, Volkswagenas Upas yra ir benzininiai, bet apie benziną kalbam šeštadieniais. Taigi, visiškai elektrinis modelis. Dabar šiandienos programos tikslas yra pažiūrėti, ar mano šitas skepticizmas pasiteisins, ar priešingai. Ne. Taigi, benzininis yra variantas jau gerokai seniau, o šis modelis pasirodė šiek tiek vėliau, bet jisai padarytas ant tos pačios bazės, tiesa? Taip, ir vat, gerai, kolega, kad paminėjai apie šio automobilio platformą. Nors šio automobilio platforma buvo sukurta vidaus degimo varikliams ir pritaikyta elektromobiliui, bet ši platforma labai tinka elektromobiliams, nes ką turi elektromobiliai? Baterijas. Ne, ilgą ratų bazę pagal bendrą kėbulo ilgį. Ir dėl to elektromobiliai būna gana talpus automobiliai. Aš tai ir kadangi Upas niekada neturėjo ir niekada neturės didelių vidaus degimo variklių po kapotu, tai šis automobilis turi labai tinkamą platformą tapti elektromobiliu, nes jo ratų bazė pagal visą bendrą automobilio ilgį yra labai ilga ir automobilis patampa talpus, nes prieki variklio gaubtas nesuvalgo daug automobilio erdvės. Aš tai žinai, iš tą automobilį iš viso žiūriu, tai turbūt buvo vienas iš pirmųjų, jeigu ne pats pirmasis Volkswagen elektromobilis, ne? Tai turbūt nuo jo ir prasidėjo istorija visa Volkswagen ir iš jo išsivystė ir ID3, ir ID4. Iš šio modelio išsivystė visa Volkswagen elektromobilių gama ir man labai įdomu pasižiūrėti, nuo ko viskas prasidėjo. Bet reikia neužmiršti, kad mes šiandien turime 2020 metų Volkswagen E. Apa. Ir šis automobilis buvo atnaujintas, nes pirmos kartos elektrinis Upas turėjo ganėtinai liūdną bateriją. Tai buvo, jeigu gerai pamenu, apie 18 kW. Bet nuo to visi ir startavo. Ir tokio dydžio baterija šiam elektromobiliui leisdavo nuvažiuoti mieste, nu gal iki 150 km. Gal. Realiai aš manau, kad tai turėjo būti šiltų orų apie kokį 100-120 km, o žiemą galbūt net 100 nenuvažiuodavo. Bet atėjus faceliftui situacija pasikeitė ir kaip pasikeitė dabar... Pasikeitė į gerąją pusę. Ir pasikeitė įspūdingai iš tikrųjų. Jeigu mes startavome nuo 18 kWh, tai šitas turi dvigubai didesnę bateriją. Jis turi apie 36 ar 37 kWh, iš kurių naudotina yra 32. Tai tokio dydžio... žmonėms, žinai, mes paprasti kilometrais. Tai kilometrais, aš manyčiau, kad realios šio elektromobiliuko sąnaudos mieste turėtų siekti apie 15 kWh 100 km. Tu čia vėl kaip važiuosi? Jis nuvažiuos vasarą mieste tikrai daugiau negu 200 km. Ko bet, tikrai pakanka miesto automobiliui. Tai va, norėjau sakyti, nu vis tiek, tai yra mažas automobiliukas ir jisai miesto automobiliukas. Taip. Ir tau 200 km mieste yra per akis. Taip. Tikrai per akis. Kitas labai geras dalykas apie šitą automobilį, tai yra jo kaina. Toks automobilis dabar 20 metų su 36 kWh baterija kainuoja apie 10 000 €. Mane iš tikrųjų šitie skaičiai, jeigu mes sakom baterijos dydį ir kainą, tai mane labai labai nustebė. Šito automobilio kaina pagal visus duomenis, ką mes dabar išvardinom, yra labai gera ir galbūt jūs savo ieškotės savo pirmojo elektromobilio, galbūt norite pakeisti savo senai, tai mes paiešką pradedam nuo Car Vertical. Bet čia vat yra kėbulo numeris. Taip, ir visa paslėpta istorija jums kaip ant delno prieš akis. Taip, įvedat kėbulo numerį į Car Vertical ir pasižiūrit, ar automobilis buvo daužtas, jeigu daužtas, kiek buvo daužtas, gal kažkokiu dar baisybių galima apie jį sužinoti, galbūt rida atsukta, kas netgi elektromobiliams pasitaiko. Tad
Prieš perkant automobilį mes visada rekomenduojam patikrinti jo kėbulo numerio istoriją Car Vertical. Ir svarbiausia, kad pasinaudoja nuolaidos kodu GAZAS DUGNAS, Car Vertical ataskaitas įsigysite 20% pigiau ir prisidėsi prie mūsų kūriamo turinio. Gerai, o baigiant apie išvaizdą, man šitas faceliftinis variantas, tie ledai šviečiantis, viskas su juo yra gerai. Man labai patinka bagažinės dangtis tam. Stiklinis, ne? Ja. Stiklinis, va. Šiaip nežinau, toksai simpatiškas automobiliukas, šypsena keliantis, man labai primena Jari. Atsižvelgiant į tai, koks nedidukas yra šis automobilis, jis man atrodo ganėtinai solidžiai. Gerai, štai Izidorius sėdasi iš to mažo automobiliko vidų ir ta išvaizda tokia, jinai gal kiek blankoka, ne be priekio ir galo, tas visas siluetas toksai matytas ir pažįstamas. Bet žinok, vidus mane nustebino. Jisai man atrodo daug, nežinau, ta žodis prabangesnis čia tinka, daug sportiškesnis, daug simpatiškesnis negu automobilio išvaizda. Man atsisėdus į automobilio priekį, atrodo, kad aš sėdžiu didesniam automobilį. Kadangi automobilis yra ganėtinai nebrangus, neturime skaitmeninio skydelio, aišku, turim borto kompą ir neturim jokios įmantrios multimedijos. Ir dėl to šiame automobilyje, taip, spalvota bent jau, ir dėl to šiame automobilyje turime sumontuotą planšetės arba telefono laikiklį, nes navigacijos čia nerasit. Ai, aš galvoju, kad čia nėra neoriginalu galvoju. Čia originali detalė. Geras. Visai gerai sugalvojo. Gamintojas nusprendė, kad nu vis tiek šiem laikam reikia programėlių, navigacijos, tai tam, kad sutaupyt. Bet, pavyzdžiui, multimedija rimta neįdėta, bet yra laikiklis. Kodėl tada, pavyzdžiui, nepadaro čia kur nors USB, kad iš karto galėtum įsijungti ir krautis? Va čia gerą dalyką pastebėjai. Kaip būtų gerai. Bet šiaip, žinok, man visas salono vaizdas man labai patiko. Šita tokia aliuminio imitacija metalo man patinka. Toksai žaismingas vidus ir jisai man, žinok, toksai aš tikėjausi blogiau, va kaip pasakysiu, aš tikėjausi blogiau. Man tai žinai, kas prajokino? Galinio vaizdo kamerą. Į šį mažą ekraniuką yra sumontuota galinio vaizdo kamera, kuri yra maždaug degtukų dėžutės dydžio. Tai yra pati mažiausia kamera, kiek mes matome. Ir aš čia nieko. Čia jau tikrai. Nu ir aišku, ką man dar labai užkliuvo, mes turime elektromobilį, mes turime užkūrimo raktelį, kurį reikia pasukti. Mes jo, turime... lyg sukti starterį. Va šitą dalyką aš nesuprantu. Kitas dalykas mes turime... Kodėl neužtenka vien degimo jum? Kam reikia dar pasukti lyg starterį, jeigu čia starterio nėra? Dabar kaip aš žinok, daug kur taip yra. Įdomus sprendimas, kodėl jį palieka, neaišku. Ir aišku, kodėl paliko šitą pavarų svirtį iš visų modelių. Gerai, štai mes automobilio pabaigoj. Ui, nu už vairuotą tai ne kažką. Man patinka tokie įdomus sprendimai. Mes turime, va, pavyzdžiui, paliktą visiškai metalą atvirą. Mes neturime, beje, jokių langų atsidarymų, va, turim tik tai jisai... Čia tai geras. ...pasislenka į šoną. Čia tai geras, neturim... Ne tai, kad elektrinių langų taip. Neturim, bet netirklų neturim, nes langai tik tai atsiveria. Taip, bet kita vertus, kaip aš susipatoginau keleivio sėdynę, jau taip jau pakankamai padoriai, tai aš gale sėdžiu, man kojom vietos visai užtenka. O man už vairuotojo tai liūdna. Bet šitas sėdynių statumas galinio, tai net verčia į priekį. Nu vis tiek, turbūt kas jau perka tokį automobilį, vis tiek galvoja, kad važinės vienas arba dvies. Ir štai automobilio bagažinė, vėl paprastas sprendimas mygtukas, bagažinės atsidaro stiklas. Ir įdomus dalykas, kad aš tiesą sakant net netikėjau, bet iš šio automobiliuko bagažinė tilpo sulankstytas Bister elektrinis dviratis. Aš visiškai buvo to tikras, kad tilps. Tai va, Paulius dabar išima Bister elektrinį dviratį, kuris puikiai tilpo šio Volkswagen e-up bagažinėje. Paprastai jį išsilanksto ir elektros pagalba gali su šiuo dviračiu pakeliauti. Dviratis yra karboninio rėmo, dėl to jis yra ganėtinai lengvas. Ir šį dviratį ir visus kitus Bister gaminius galite įsigyti tiek Rinona LT elektroninėje parduotuvėje, tiek fizinėse parduotuvėse. Ir iki rugpjūčio 31 dienos pasinaudoja kodų Bister GAZAS 15 visas Bister gaminamas prekes, tai dviračius, paspirtukus, irklentes, nu, ką tik norite, galite įsigyti 15% pigiau. Mes su Paulium konstatuojam. Gal rezumuojam. Mes su Paulium visgi rezumuojam, o ne konstatuojam, kad bagažinė mus nustebino dėl to, kad yra protingai išplanuota, nes ji yra tiesiog gili. Ne, čia maksimaliai jau padaryta. Maksimaliai išnaudota erdvė. Viskas yra labai neblogai, kaip tokio dydžio automobiliui viskas gerai, bet... Bet automobiliai yra skirti važiuoti. Dėl to mes dabar važiuosime brum brum. Taip. Ai ne, brum brum neina. Bandom. Tai šis Volkswagen apas, kaip ir kiti Volkswagenai, turi
OBD jungti standartiniai vietoj. Prie jo galima prisijungti su OBD 11 diagnostiniu prietaisu, nuskaityti visų blokų klaidas ir įdomu, kad netgi šis mažiukas Volkswagenas turi įvairių paslėptų funkcijų, kurias galime jungti su OBD 11 diagnostika. Kokias funkcijas galima įjungti ar išjungti jūsų konkrečiam automobiliui galite pasitikrinti obd11.com elektroninėje parduotuvėje. O jeigu nuskaitėt klaidas ir nežinot, ką konkreti klaida reiškia, tai tiesiog paspaudžiat šalia klaidos esantį Google mygtuką ir Google paieškoje jums bus paaiškinta. Šį prietaisą ir paketus ir planus obd11.com elektroninėje parduotuvėje galite įsigyti 10% pigiau, tiesiog pasinaudoję nuolaidos kodu gazas dugnas. Šitas automobilis man yra ganėtinai keistas. Jisai kaip ir nėra labai senas, bet atsisėdus viduj, man toksai jausmas, kad tai yra senesnis automobilis. Kokiu 2012 metų atrodo, jo, ne? Reikia užkurti, tas virtis jau senai gerai. Bet aš nežinau, ar tai yra blogai. Jeigu žmogus nenori gauti šoko, ten sėdės į Tesla, kur nėra nei vieno mygtuko, čia mes turime viską įprastai. Nu, į Tesla už 10 tūkstančių eurų nelabai atsisės. Na, aš tik palyginimui pasakiau. Atsisėsi. Blogas to palyginimas. Ne, atsisėsi, jeigu... Blogas tavo palyginimas. Jeigu nusipirkęs, nepatikrinęs, ką verti, gal nusipirsi kokią, tai žinok, ir už 10 tūkstančių gali nusipirkti. Ir 8 turbūt gali. Jo. Gerai, ir pajudam. Ko aš nesitikiu šito automobilio, apžiūrėjęs jį, tai garso izoliacijos. Regeneracija pusė velnio. Įdomu, ar mes galėtume naudotis One Pedal Drive'u, tarkim. Nelabai, bet tikrai daug brangesniuose automobiliuose matėm daug blogiau veikiančią regeneraciją. Čia visai dar neblogai. Nu, galvojau, kad bus blogiau. Apskritai, šitas automobilis, jį pamačius, aš tikėjausi visko, kad bus žymiai blogiau. O viskas čia nėra taip labai blogai. Turime 80 arklių. Ir tokiam automobiliukui visai užtenka. Nežinau, jisai, šitas automobilis yra retas atvejis, kuris važiuoja geriau negu atrodo. Sužiūrėjau, puikiai. Ir aš taip tikėjausi, kad čia bus tragiška garso izoliacija. Mes dabar važiuojame maksimaliu miestą greičiu. Viskas yra gerai. Aš iš jo tikėjausi, kad jisai bus visiškas karbonkė, visiškas toksai dantų kalenimas. O siva važiuoja užmiesčio keliu. Dar pakankamai taip siubuoja. Viskas su juo yra labai gerai. Na va, ir dabar turime ilgai lauktą greičio mažinimo kalnelį. Ir pažiūrėsim, nu, upai, nenuvilk manęs. Atsigulusi policininką. Senelio. Neblogai šiai. Neblogai, žinau. Geras, man patinka šitas automobiliukas. Jis atrodo konservatyviai, jis atrodo gal nėra pats gražiausias automobilis. Bet dabar aš matau, kad šito automobilio pati silpniausia pusė ir yra jo išvaizda. Daugiau? Viskas tai puikiai daro. Dabar ištiesiu savo kairę ranką ir pasireguliuosiu galinę vaizdo veidrodėlį, nes elektro valdomo veidrodėlių šiame automobilyje nerasime. Kodėl tu dabar taip iš karto sarkastiškai? Iš karto sarkazmo kupinas. Noriu ir sarkastinu. Prie mūsų kažkada žiūrovai kibo, kad mes regeneraciją kartais vadinam rekuperaciją. Sako, rekuperatorius taip pas mane namie. Bet žinokite ne, nes įsijungus B režimą ant skidelio užsidega užrašas Recuperation Level. Va, štai jums. Įrodymas, kad elektromobiliai turi rekuperaciją ir mes terminus visada vartojam taisyklingai. Ir Paulius... Jezu, gerai, kad tik per duris neiškritai atsisakai. Ir ant popieriaus šis automobilis su savo 80 arklio galios elektros motorų stovinčių priekyje ir varančių priekinius ratus iki 100 įsibėga per maždaug 12 sekundžių. Skaičiai yra labai neįspūdingi, o bet tačiau mes turime elektromobilį, kuris yra skirtas miestui ir drįšiau teikti, kad jo trauka yra daugiau negu pakankama smagiai pajudėti leistinu greičiu nuo sankryžos, nes iki to leistino greičio jis įsibėgės momentaliai. Ir greitis, tiksliau įsibėgėjimas, iki 100 šiame automobilyje yra niekinis skaičius, nes jis yra visiškai neaktualus, nes galios nėra daug, bet sukimo momentas yra nemažas, 210 N, elektra į gazą reaguoja momentaliai ir šis automobilis atrodo ženkliai greitesnis, negu kad skaičiai ant popieriaus. Jis yra labai gyvas. Jis yra gyvas, manevringas, toks nedidelis kartingiukas. Su jo netgi agresyviau gali šiek tiek pavažinti. Smagiai visai gali. Jis taip smagiai važiuoja. Ja. Va čia yra tų mažų automobilių privalumas, kai iš jų padaro elektromobilius. Jeigu jis turėtų kokį 1 litro varikliuką, kokį iš tikrųjų ir turi, kai turi vidaus degimo variklį po kapotu, jis taip smagiai nevažiuotų, kaip šis analogas su elektros motoru. Nes elektros motoras padaro šį automobilį smagiu. Su 1 litro varikliu jis vibruoja, negražus garsas, neįstengyvas per daug, gal ekonomiškas.
O su elektros motorais pasidaro smagus automobilis. Važiuoja jis puikiai. Miestui tai yra tobulas nedidelis automobilis. Gyvas, manevringas, tylus ganėtinai. Va, kaip Paulius sako, net garso izoliacija jau nustebino, bet jam trūksta kažkokio smagumo. Aš pamenu, kai mes kažkada senai bandėm Volkswagen ID3, Pauliaus tada nebuvo, čia buvo metų automobilio rinkimai, aš prie ID3 prikibau, kad jame buvo per daug spalvų. Jis toks atrodė žaislinis, netikras automobilis. Va šiam apui, atvirkščiai, to trūksta. Jam trūksta kažkokio žaismingumo, kažkokius sėdynių spalvotų, čia apdailų kažkokius spalvotų. Jis toks smagesnis atrodė. Taip. Nes važiuoja jis labai smagiai. Nuotaikingai. Nuotaikingas, kad būtų automobilis. Kalbant apie krovimą, tai jeigu turite elektromobilių krovimo stotelę namie, tai šis automobilis priims apie 7 kW. Kodėl 11? 11 jis nepriima. Kodėl? Priima 7,4, bet šiaip tai aš manau, kad jam to pakanka, nes baterija kodėl? Nėra didelė, nes pakrausite tą bateriją per... O kodėl nepriima 11? Paskambink Volkswagen ir paklaus. Greito krovimo stotelėje jis priims iki 40 kW. Šiaip kaip elektromobilių gal baterija nėra ypatingai didelė, bet šiam automobiliui yra didelė, nes ir automobilis yra nedidelis. Nes nedidelis ir visiškai, didelė. Visiškai miesto kontrastas rentuotas. Vėl, nedidelis vėl automobilis. Kiek kontrastų. Nedidelis automobilis, tai jam ir baterija atrodo didelė. Jeigu jis būtų didesnis, tai baterija netrodytų tokia didelė. Ir dar norėčiau šiek tiek prakalbti apie šio automobilio kainą. Dabar šis automobilis skelbime kainuoja apie 10 tūkstančių eurų, kas yra labai patraukli kaina tokiam elektromobiliui. Bet naujas jis kainavo virš 20. Nežinau, ar naujo kaina jo tokia jau patraukli. Va čia yra man tokių vat, elektrinių Volkswagenų problema. Kaip ir ID3. ID3 dabar yra labai patrauklus elektromobilis, nes jis turi labai gerą kainą antrinį rinkui. Labai geras automobilis pagal savo kainą. Naujas galbūt neturi jis tokio gero santykio. Lygiai tas pats yra su apu. Naudotas jis yra labai patrauklios kainos. Bet virš 20 tūkstančių eurų už naują aš nežinau, aš už jį mokėčiau. Paulius bandė išimti savo mobilų telefoną iš šio laikiklio. Ir vietoj to, kad išimtų telefoną, tai išėmė visą laikiklį. Bet pamatėm labai įdomų dalyką. Pasirodo, po šio laikikliu yra USB lizdas. Ir turime šio automobilio inžinierių atsiprašyti. Oficialiai. Oficialiai norime atsiprašyti, nes šis laikiklis pasidarė nuo to tik dar patogesnis. Nes pro šią apatinę angą galime iš lizdo prasivesti laidą ir patogiai krauti telefoną. Super. Ko prisikabinam, tą ir radom. Taip. Pradžioj iškėliau klausimą, kad tai yra pats nuobodžiausias automobilis, kokį mes esame bandę e-gazo laidoje. Kol nepradedi vairuoti, taip. Aš lieku prie tos nuomonės, kad išvaizda yra silpniausia šito automobilio dalis. Daugiau. Važiuojate jis puikiai. Neturiu priekaištų jokių. Jeigu, sakau, jisai iš jo nieko nesitikė, galvoja, Jėzau Marija, reikės vairuoti apą, o dangau. Ir pasirodo, programos pabaigoje aš esu žiauriai nustebęs gerąją prasme. Nu va. Tad dabar galime prieiti prie balų dalybos. O balų dalybą, kaip visada, pristato Mobirė. Nebūtina automobilį pirkti, jį galima tiesiog paprasčiausiai išsinuomoti, mokėti vieną fiksuotą įmoką ir nesukti galvos dėl automobilio priežiūros. Visais vargais už jūs pasirūpins Mobirė ir nebijosite, kad jum automobilis tiesiog pabrangs. Nes automobilį mes perkam vairuoti. Taip. Ir mes dabar padedam šito mažylio įvertinimą. Išvaizdai aš jam duodu, žinok, 5. A ne? Net, žinok, galvočiau net apie 4. O kodėl nu, jis negražus automobilis. O man kaip tik... Jeigu ne tos priekinės, va tie updeitai, tie ledai, aš daugiau šiso čia nieko nematau. Aš tada duosiu 9. Tu jokauji. Man tai, žinok, jis solidžiai atrodo. Kaip atrodo? Solidžiai. Pagal savo dydį jis gana solidžiai galite atrodo. Galite didžiosiam raidėm, kaip jis atrodo? Solidžiai. Solidžiai čia atrodo tau užtas. Aš pradžioj taip sakiau, jisai pagal tai, kokį jis dydžio, tai jis gana gerai atrodo. Jis turi priekio dizainą 100 kartų matytą ir įdomesnį galo dizainą. Viskas. Nu, jam to pakanka, čia mažas automobilis, ką tu iš jų išspausi. O kaip tu neįspausi? Kodėl, pavyzdžiui, simpatiškai Fiat 500 atrodo? Nes jis yra simpatiškas, su stiliuku. Šitas apie nieką. Nu, bet čia darbinis arklys, Volkswagenas yra darbinis arklys. Taip, aš jam duodu 5. Aš duodu tada 9, kad bet pakeltų. Bet čia nesažiningai, specialiai. Nu, specialiai, nu, aš galiu, aš turiu tokią teisę. Aš duosiu vieną. Tai nu, bet tikrai nepeigit. Tai bet sakyk savo nuomonę, tada dabar su specialiai sakai, kad ištemtų. Man tai 8 atrodo šiaip, jeigu realiai. 8. Jeigu realiai, tai man atrodo 8. Yra vienas 8. Iš negražiausių elektromobilių, kokius, net tas Citroenas kubelis gražiau atrodo. Sakyk sažininkai. 8 tada. 8 tai davė, op. Duodu 8 tai vienam, kad tau čia įtikti ir nesiginčyti. Apie ką mes kalbam? Aš duodu 8. Dabar salonas jo, nu, žinot, kas su jo yra. Jis atrodo kaip 10 metų senesnis automobilis. Taip, šiais laikais tai
atrodo ganėtinai keista ir pasenę. Bet čia Volkswagen, bet čia žinok, visų Volkswagen problema. Taip, bet kita vertus, viskas yra patogu ir paprasta. Žinok, bet, aš kai, bet žinai, kas aš sakiau, kad kai automobilį vairuoji, supranti, koks jis yra smagus. Taip. Ir jam trūksta to tokio cinkelio, nu, kad sakau, salone, nuo keitos formos jo gana paprastos, nu, tai bent kažkaip tai spalvotai padarykit, ant sėdynės kokias mėlynas padarykit, nežinau, kažkokių spalvų reikėjo įnešti. Galit padaryti, padarykit, va. Nu, aš salonui duodu šešetą. Eik, šešetą. Šešetą duodu. Vis apie nieką tas salonas, darbinis Volkswagen arklys toks. Ne, ir dar atrodo senas. Aš tai duodu aštuonetą. Man viskas ten su jo labai neblogai. Tai, tu duodi aštuonetą. Dabar kaip automobilis važiuoja, žinai ką, aš jam neturiu absoliučiai nei vieno priekaišto, žinok, visgi duosim dešimtuką. Jisai puikiai. Kaip jis puikiai važiuoja. Jisai važiuoja visiškai, jisai, kaip pasakė, 80 arklių. Atrodo daugiau. Jisai gyvas, fainas automobiliukas, nesmagu jį vairuoti. Va, kas ne? Tikrai smagu, važiuoji, smagu. Žmogus važiuoji savo šypsaisi, gerai, duodam 10, dar gaila. Negaila. Jau taip baisiai atrodo, bent gerai važiuoja. Gerai, duodam 10 už važiavimą. Ir kaina, vėlgi, jau čia jau apas ypač va toks naudotas už 10 tūkstančių eurų. Nepamirškit, kad dar galioja ir dar valstybės parama. Tai kaina dar pasidaro geresnė. Aš mačiau, jų ir brangesnių yra. Mes čia paėmėm, žinai, tokią žemesnę ribą. Bet šiaip, jeigu tokį apą nupirksi tarp 10-12 tūkstančių eurų, tai aš už kainą duodu 9, nes taip. Tikrai daug automobilio taip. Už saliginai nedaug pinigų. Ne, aš nuok net aš dešimtuką duodu. Ta prasme, taip, aš galvoju, duok ką... dešimtuką, aš duodu 9, aš tik noriu pasakyti, kad jeigu ieškot savo nesudėtingo elektromobilio, kaip pirmojo savo elektromobilio, tai žinokit, tapas yra labai geras variantas. Taip. Aišku, jeigu nu, ta išvaizda. Nu, tai čia spalne reikalas. Aš duodu už kainą 10. Gerai, aš duodu 9. O dabar mes man ateinam tai pas jūsų. Šiek tiek. Izidorius baisu, visiems yra baisu, nes mes ateinam prie to momento, kaip jūs pasakėt savo balą pas mus Instagram'e. Būtinai, va dabar visi pasimkite telefonus, atsidarote Instagram'ą, nueinate Gazas Dugnas TV ir ten kiekvieną savaitę pateikite savo įvertinimą apie mūsų va šitus automobilius. Taip, jeigu jūs nesutinkate su kitų žiūrovų nuomonė, mane, tai prabalsuokit ir jūs. Jūsų balsas taip pat yra svarbus. Pasiekit Gazas Dugnas TV Instagram'e ir įvertinkit automobilius, kuriuos mes rodome, jeigu jūs galvojate, kad žiūrovai blogai nubalsuoja. Jūs tapkite vienas iš balsuotojų. Kaip visą laiką, kaip ir kaip renka valdžia, visą laiką valdžia bloga, bet neina balsuoti. Yeah. Taip. Taigi, šią savaitę jūs atidavėte balsą už tai šį mažylį Volkswagen Up ir balas yra štai toks. Beje. Ir čia atėjo Gedas ir suskaičiavo bendrą balų vidurkį šiam taip. Automobiliui. Taip. Kaip jis tai padarė? Čia, žinok, ta prasme, žiauriai sudėtinga paaiškinti. Ne, ta prasme, net neaiškinam. Net neaiškinam, nes mes nežinom. Ta prasme, čia yra, žinai, 5 balai. Palauk, ar 4 ar 5. Va, matai, net nežinom. Net nežinom. Gedas irgi net nežino. Net nežinom, kiek kriterijų. Susumuojam tuos skaičius, net nežinom, iš kiek dalint. Bet man, Gedas tai žino. Bet man įdomiausia, kad jisai net nelietuviškai skaičiuoja. Ne? Jo. Jisai dar naudojasi tais romėnų skaitmenim. Bet įdomu, kad jis naudojasi tais romėnų skaitmenim ant pirštų skaičiuodamas. Ten, ta prasme, aš kai žinok, vieną kartą pamačiau, kaip jis skaičiuoja, tai ten buvo vau. Gerai, bičiuliai, ačiū, kad buvote šį pusvalandį kartu su mumis ir apibendrinant šitą automobilį, aš vis tiek lieku prie nuomonės, kad ir kaip jisai blogai atrodo. Jis labai gerai važiuoja. Tai yra geriausia, vienas iš geriausių sprendimų renkantis elektromobilį už tokią kainą. Aš nežinau, ką kitą reikėtų pasiūlyti už tokią kainą, aš tai žinau. Aš irgi. Gedas gal, vėlgi. Gedas gal žino, parašysim Gedui, o jūs neužmirškite, kad per TV6 mes pasimatom savaitgalį šeštadienį 10.30 ir sekmadienį 10 vasaros metu, o keurą parą mus galite surasti YouTube, Instagram'e, Facebook'e, TikTok'e, neužmirškit mūsų ten pasiekti, nes ten rasite turinį keurą parą ir turinys bus labai įvairus. Jo, ir kadangi atėjo mūsų šeštasis gimtadienis, aš dabar galvoju, kad tą progą reikėtų padaryti Gedo apžvalgą. Gerai, vėliau. Gerai, žiūrovai mūsų tarp kitko prašo. Taip, Gedą apžvelgsim, ten pažiūrėsim, kiek gale vietos, viskas. Viskas, ačiū, kad žiūrėjot. Iki, seniukai. Seni. Iki, seni. Seni, kur aktas, seniukai? Kur aktas? Ai, pamiršau raktą parodys. Ai. Raktas irgi senas old school'is. Gal iš naujo pradedam vėl viską. 1 transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. OBD11 automobilio priežiūra tavo rankose.